Na kągi, sveiki visi, su jumis sveikinu, ir vėl aš Muškutis ir. Edziu. Ir šiandieną žaidžiame naują žaidimą, kaip sakiau, tai yra Fishing Planets ir žaisim multiplayerį. Viens kitą matom, kaip matot. Tai va, eisim žvejoti iš karto, tai va, galim iš karto užsimest meškerę. Panašiai kaip parašėm fishingą, tik tai ne taip biški, galima sakyti. O iš karto kimba. Jis yra nice. O, žiūrėkit, turiu. O. Nice, reikia biškį frikcioną didint. O. Opa. Biškis traukia. Ohoho. Ojei, čiut nenuplėšiu. Opa. Man irgi kimba kažkas. Trophy Bluegill. What the heck? Trofėjai man kimba. Jau trečias trofėjas mano šiandien. Du va, krepi trofėjai, dabar Bluegill. Gerai. Aš turiu kažką, bet nedidelį. Man tai nerodo, kad trauktų. O, oh, Golden Shiner. Ai va, jau rodo. Tavo visai cool žaidimas, galim su spinigu dugninėm gaudyti. Bandysim atsirakinti iki dugdinių, panašiai šiais stengsimės kartu daryti kaip ir. Žiūrėsim. Daug žiauriai mapų irgi yra. Parduotuvės, panašiai beitus galim keistis. Tuoj parodysiu jums visą meniu. Čia irgi nemažas toksai mapas, sakyčiau. Mano beikių pilnas pusė, užspildė savo esu fiškipneto. O, tu jį vėl traukė. O, dar viena žuvis. Trofi. Trofėjus? Aha. Tai vaikas, nežinau, čia galima laiką prasiskipint. Ir čia laikas labai lietai, na, už tai galima jį prasiskipint, va, prisizumint galima. Nusistatyti, kiek prisizumint. Žiūrėk, kažko gerai kabinai. Kul dalykas. Ir visos atsvėlėjai lygas praėjai. Matau, kai laksta. Trofį white crap'į pagavai. O. Trofėjinį white crap'į pagavai, aš ir tokius du pagavau. Nu, davai, kaip kit ir man. Pradžiu, ne, čia rytas tai tokios, žino žmonės, tai. Jo, reikės normalesnės paskui nusipirkti. Čia, kiek čia pala? Man atrodo, čia pusantro kilogramo rytė. Nu. Bet tokio mažom žiūrim gerai. Pala, koks pas tave laikas, man visiškai nekimba. 5 ryto čia man atrodo. Sakai vakarą pasdaryt. Nu tai aš nežinau, bet pėjausi vakarą, bet išėjo, kad ryto pasidariu. A, reikia man... Okay. Tai va, einu, nusipirksiu licenziją, nes jau tą pasibaigė, nes laiką praskipinu. Štai 200 išleidau. Licenzijai vienai dienai. Dabar gal kibimai už tai bus. Tikios. Tikios. Man nemelavo vidus. Yra. Tu ant ko gaudai? Yra dvorams? Aš ant slieku. Aš irgi. Ar tik pramazinu kliovą. Man reikia pagauti Redder Sunfish, Green Sunfish o? Ir Black Pearl. Kimba, kimba. Opa! Man irgi. O, turiu. Opa, žiūrėkit. Nu, tavo miškė reikia persilenkti. Vait krepi. Nice, pagaliau. Kažką pagaliau. La, man irgi reikia tada questą pradėti. Bet čia matai, biški atsilieka. Man, jo. Tu sakai, jau turiu. Ir po ja, 5 sekundžių rodo, kad tik trauki. Gerai, tai reikia tada man pradėti, galvoju, kuri čia. O, žiūrėt, trofį, bet krepiu, jau pagalvoju. Gerai, misiją pradėjom, tai už misijas galit gauti ir pinigų čia, panašiai užsidirbti, galit daiktų gauti, taip ir plūdinę gaučiau, tokią šviečiančią, kas irgi yra cool dalykas. Nes man šoniai, o, pavavo, turiu. O. O. Trofį Redder Sunfish. Čiik. Čia galima ir žolį ištraukti kokią lily pad ar ten dar kažkokią žolį. Jo, pagalį gali ištraukti kokią. Viskas, man jau neberodo, kada kimba, nes aš ketvirto lygio. Nice. O, žiūrėk, pagavau gritsun. Dabar žiūrėt, turėsi savo plūdės stebėti visą laiką. Jo, aš galvoju, kodėl tampo, bet nerodo, žinai, veit. Ai, čia man dar veit reikia. Okay. Aišku, turime ir kitus akantus ten dešimto lygio. Bet... Ja, bet... Jo, galvojom, an epizodų bus įdomiau nuo pat starto pradėti. Paskui su dugnynu eisim Channel Catfish gaudyti. Jo, eisim šaumus gaudyti. Bandysim paskui gal bufalo kokius pagaudyti, galbūt grass picker on life bait kada nors. O, kažkas čia. O, kimba. Opa, trofėjų. Man Black Tail Shiner liko pagauti. Trofėjų pagavai. Nežinau, ko jie kimba. Jo, čia galima mapą nueit pasižiūrėti, kokia žuvis yra, ko kimba jos geriausiai. Panašiai. Kokio dydžio. O, turiu. Taip, Black Tail Shiner pagaut. O, Green Sunfish. Tai va, galim paspausti SAC map, tada nueiti va čia va, Fish Species ir matot, yra žuvis. Jo. Ai, Black Tail Shiner kimba daug balls, taip pat ašlos ir semolinos balls.
Va, yra šurt. Yra beitai. Galima nusipirkti. Dovbols, kokie brangus. Reiktų nuo penkto lygio tie dovbols. Jo. Ir barley cheese, matot. Kuo didesnį lygį pasieksit, tai galėsit daugiau masalų nusipirkti, bet jums dabar ne visus rodo, nes turit išeiti šito mepo. Tada tik tai. Tada rodys visus masalus, kokie yra. Ir spinningą galit su duginėjom gaudyti, čia beatcasteriais, kiek mačiau. Besų smagu gaudyti, stiprus jie. O, Blacktail Shiner. A, tau jau irgi neberodys, kada kimba. Jo, Blacktail Shiner pagau. Aiktis, man slėpa. Jo. Bet. Man domu dabar, kokią švies man reikia, nespėjau pažiūrėti. O, ant batono turiu. Man rodys, nu šešto lygio galėsim tada gaudyti su duginėm. Jau, tikriausiai to labiausiai ir laukiu. Dabar reikia man pačiam plūdę stebėt, neberašo. Šajau. O. Fun game, žiauriai. Ja. Golden Shiner. O, Lone Exploration įvykdžiau tą misiją. Na, man dar Blacktail Shiner liko. Va, gavau tą plūdę, matot, misijas galit vykdyti, va tai va. Paskui pasižiūrėsim, kokių daugiau yra, nes vis kito lygio esat, gausit daugiau misijų, panašiai. Ir už misijas gaunat kokias prizus, ir panašiai už lygį irgi gaunat prizų, pinigų. Dabar reikia, dabar mes jau biškį pasimokę esam nuo pat pradžios, tai ant ko pinigus leisti ir ant ko neleisti. Va. Shop, matot, nueinam baits, čia visus, va, pavyzdžiui, masalus rodo, kiek yra. Kas yra labai cool, boilius, kiek galit karpius gaudyti, belinką galima sakyti. Matot, va, yra visas mepas, čia žiauri daug visko šiaip palyginus yra. Žiauri cool žuvų galit gaudyti. Dabar esam mes Lone Star Lake. Va, einam tada, pasižiūrim tools and equipment, va čia va, man rodos. Total weight. Aš nusipirksiu 7 kilai, kad tilptų. Tai va, jo, mum reikia 6 lygio, kad šito nusipirktume, tipo, pamiršau, kur dugnyje galėtume padėti, tada galėsim su dugnyje gaudyti. Tai va, kas yra visai nice, ir naudosim pet food gaudimui. Šamam, nes geriausiai kvimai yra jo. Tai man rodos dabar home. Fish hotas, okei. Okay. Kur man įsidėt, va čia va. Pasikeičiam. Na šitą galim parduoti, nes mum jo nebereikia. Einam tada į map atgal. Ir to parodyti galiu jum, kaip prisijungti reikia prie kito, nes tu ir gali čia ir draugus prasidėti, panašiai. Tai vainam į room, surandam draugą. Go fishing ir viskas. Atsirasim kartu su juo. Štai, atsiradu. Jau pabuvau 5 trofėjus. Jau pilnas backpacks pas mane bėgė. Tu 7 kilų nusipirkau backpack. Ne, pas mane 4. O, yra. O, kas čia blogiau. Tai va, galim, matot, va, pliušką duot. Nu, tai čia vis dar kitokių, nu žodžiu, daug atsirkiu. O, trofį, va, krepį. Aš jau 8,5 tūkstančių turiu, dar išėsiu dar garsą. Nu, dar 500. 9000 pas mane. O, pagaliau kibimai atsirado. O, trofį bluegill, nice. O. Maliokai, bet kibimas yra. O, Blacktail Shiner. Blacktail Shiner, visokas. Tai kibimas, labai gerai žiūrė pirmas. O, žiūrėk. Ko aš čia? Trofį Redderson iš 3 iš eilės. Aita, pusę lygio jau pasikėlės. Eikite kaip aja. 3 trofėjai iš eilės. Nice. O man jau beveik kaip netas fu. Gerai. Tipo nepakirto. Tai o man tas pats grinai. O trofė, blūgiu, 5 trofėjai iš eilės. Pankas čia. Rinter some fish. Yes. Pilnas kaip netas, gerai. Ok, spaudžiam. Galim palyvinti mepą tada, va, užsidirbom 800, o, normaliai. Pasikėm 6 lygį. Eisim pirkti mūsų pirmą dugnyje. Nu jo, aš durnas. Aš nusipirkau casting rodą. Oh my god. Aš nusipirkau casting freaking rodą. Ir dabar dar pinigų išleist. 3 tūkstančiai, sakiau, ne blogų dalykų dabar nepirksiu. Kaip suprantu, pirku. Nu, 2,7 gal pasimsim. Va, šitą gal pasimsim. Va, auksiniai pinigai, bet
Nu, fluorokarbonas 1000 metrų. Pasiemkim. Tada einam home, tikriausiai, įspėjimo. O man čia įsidėjo, man rodos. Nope. Man dabar klausimas, kur mano žilka dingo. Ką tik žilką nusipirko, bet dabar žilkos neradu. Kas čia vyksta? Ai, va, radau, ok. Ir nusipirkt. Skambaliukus. Sinkerį. Gerai. Sinkerį užsidedam, užsidedam simple bellą, užsidedam... Podėlą mums nereikia, naudosim fluorokarboną, vis tiek žilką. Štai, užsidedam pet food. Tada galim eit travelint. Tai va, tikiuosi, jums patiko šitas video, dabar bus video pabaiga. Pabaigsim kitą epizodą, eisim gauti tada šamų. Tai va, tikiuosi, patiko jums šitas video, nepamirštum pasiūsti like, subscribe ir susitiksim kitam epizode. Ate.